prisiminimas Serbenta. Serbenta yra mano tėviškės upelė, labai mažytė upelė, bet paskui ją numelioravo, jos dabar nieko neliko, turbūt užvertė žemėmis. Jauną pavasarį gimdau Serbentos upeliai, padėsta drobė parėjau į namus, susiradau dirbančius tėvą ir motiną, ir rankas įsitvėriau ir ėmiau augti nuo pavasario iki pavasario. Taip ir gyvenom stati, kas su dalgiu, kas su kibiru rankose, o vaikai augdavo bėgiodami. Kol nesustodavom, nesustodavo ir gyvenimas. Jį jausdavom tik eidami arba dirbdami. Nieko daugiau čia nebuvo. Žinojom, mes patys ir esam gyvenimas. Iki karo čia buvo tik mūsų kaimas. Po gaisrų, po žudynių, jis atsigaudavo iš pasėtų rugių. Tai buvo laikai, kai mėgodavome basi, nebijodami sapnoti, ir sapnai buvo mūsų. Ir visi savi naktimis, o gaigysimis, keldavosi senelė šildyti mums sekmadienius. Per sekminės eidavome prie serbentus, susėsdavome ant kranto, atsižiūrėdami vienas į kitą, per vandenį tylėdami, akių nenuleisdami, niekas paaugo arba paseno, kurio nebėra. Po to visus metus vėl neturėdavome laiko, reikėjo gyventi. Thank you.